Laba diena. Dabar yra 2009 metų Liepos 30 diena, 12 valandų 42 minutės. Nu tai va, lyg aš su ta firma apie kai ką buvau susitaręs. Bet ir vėl šiandien gavau filmuką Elvio Preslio ir tokius labai grasinamus žodžius. Nesvarbu, kad man perkūnas trenks į galvą, su rytinė kava mano lovoj, kažkas panašiai. Google vertimą labai nerišliai ver išsiversti. Pasirašė vienas ir dar buvo siuntėjai daug daugiau apačioje. Tai va, jeigu kas atsitiks, žinokit, Jonavos firma 262 aukštas Dalendrikio firma. Aš buvau susitaręs dėl kai ko, bet gal jiem netinka. Tai va tik tiek pasakau, jeigu kas. YouTube ekstra išėjimas. Ačiū.